niekaip negalėjau išvažiuoti iš miestelio, nes visas miestelis kvepia kepiniais tokiais, bandelėmis tokiom, tai važinėjau ratais ir ieškojau kur tą kepyklėlę. Turiu maišelį su bandelėm. Vėl bandelės kapuosiu. Čia yra su tūnu ta šitą bandelę. Bet aš ją pasiimsiu į kelionę, nes kelionėje manau, kad aš ją suvalgysiu vėliau. O dabar yra saldus stalas. Dabar valgysim saldžias bandelės, bet šį kartą tokios nedidelės buvo. Už tas 3 bandelės sumokėjau tik tai 2,70 €. Nu, čia toks kaip ir krosanas su kažkokiu įdaru. Ir ta bandelė šita labai skaniai visą laiką būna. Tai šitam vat gražiam parke prie šitos, čia turbūt bažnyčia yra. Su tokiais auksiniais vartais. Pavėsį atsisėdau ir pavalgysiu ir tada važiuosiu, nes aš pavalgiau pusryčius gal 9 valandą, dabar jau yra 12. Tai kažkaip nesinorėtų tuščių skrandžių vėl važiuoti. Užvalgysiu va tokių angliavandenių ir į kelią pjausiu. Na va, iš karto žvyrkeliuką išvedė. Taigi vėl važiavau į traukinių buvusi maršrutą, bet šitas traukinys veikė kažkada, jisai važinėjo tas traukinys, jisai buvo atidarytas, bet paskutiniu metu, aišku, jo turbūt nebe atliko savo funkcijų, nebe apsimokėjo ir jį tiesiog išardė. Ir tas maršrutas, kuriuo aš dabar važiuoju, ir vadinasi traukinių kelias. Ar traukinio kelias, ar traukinių kelias, kažkas panašaus. Tai pažodžiu taip ir išsiverčia. Kaip ir minėjau, kelias, kuriuo važiuoju šiandieną, yra buvęs geležinkelių kelias, kaip ir vakarykštis kelias, kuriuo važiavau. Ir čia jau yra toks istorinis paveldas, čia sena geležinkelio stotis. Ten beje labai įdomu matosi, tik aukščiau matosi tokia pilaitė apgriuvusi. Irgi labai gražiai atrodo čia, graži vieta. Ir labai įdomu, šitas geležinkelis dabar neveikia, matote, čia tiesiog dabar yra kelias. Jis visiškai išardytas ir padarytas kelias dviračiams, pėstiesiems, kai kur ir mašinos gali važiuoti, pavyzdžiui, iki šitos vietos, o atvažiuoja mašinos, ten stovi parkinge. Ir labai įdomi detalė, kad šis geležinkelis buvo naudojamas Anglijai gabenti į tuos miestelius, kur aš nakvoju, ten yra tokie miesteliai, labiau tokie pramoniniai. Ir kadangi reikėjo tais laikais anglių, tai būdavo anglis gabenama iš uosto traukiniais į viršų. Ir tik tai 3 keleivių vagonai būdavo, tai čia šitie keleiviai būdavo aptarnaujami, čia būdavo ir kavinė, ir tualetai. Irgi įdomi detalė, statesnėse vietose, kur reikėdavo sumažinti svorį, būdavo paprašoma tuos keleivius išlipti iš traukinio ir paeiti ten kelias stoteles arba iki kitos stotelės, kad būtų sumažinamas traukinio svoris ir kad traukinys įvažiuotų į tas vietas. Tokia įdomi detalė. O šitas pastatas jau visiškai apgriuvęs, augalai jau pasiglemžė beveik, netgi kaktusai auga ant stogo. Tai tokia stotelė trumpa. Kol kas kelias geras, labai smagu važiuoti. Šiek tiek yra priešinis vėjas, bet dauguma, didžioji dalis kelio kol kas eina į apačią ir eis visą laiką į apačią, galbūt šiek tiek tokie maži, tokie pakilimai. Tai visai gerai važiuojasi, nors kojos jaučiasi iš pavakar.
matome visokių tokių apgriuvusių namelių palei tą kelią. Buvo tie namukai tokie irgi kaip priežiūros pastatai tenai, sandėliai, kur laikydavo visokius įrankius geležinkelio linijai prižiūrėti. Vėl prasidėjo tie akmenys. O, dieve. Kaip nemėgstu. Pas manęs nėra jokių amortikų, nieko. Ir dvirtais pakrautas. Tai, wow, bet vaizdai kokie. Eina savo, kaip čia faina. Nu, bent jau vaizdai atverka. Kelia tai tragedija. Hola. Hola. Ant paskutinio bėgio. Opa. Eina savo. Pakilimas. Štai privažiam gyvenvietę, pačią pirmą. Senai matytą gyvenvietę. Šiandien skaityk labai daug važiavau laukiniai gamtoje tokio. Labai žalia visur. Tokia žaluma visur. Nėra taip išdžiūvę, kaip kad buvo Alicantėj ten ir tam visam regione. Bet tai kaip kvepia. Wow. Visur čia. O čia viskai žydi. Čia labai kvepia šitie turbūt, nes labai kvapas stiprus, kad galėčiau perteikti tą kvapą. Labai įdomiai nebuvau matęs, kad apelsinai žydi ir tuo pačiu auga. Ant to pačio medžio. O taip žydi, bet jie ir kvepia labai. Tai sako, labai stiprus toks kvapas žiedų. Tas, kas braižė šį maršrutą, siūlo mums pasivažinėti po šituos apelsinmedžius. Apelsinmedžių giraitė. Aišku, nenatūraliai užaugus, bet vis tiek faina. Čia įdomi, čia visas miškelis yra toks nedidelis. Ir ten žydi tie medžiai. Bet taip ne visai, ten labai žydi. Tik kraštiniai, o viduriniai vos. Aplinka tai pasikeitė praktiškai visiškai. Toks įspūdis, kad atvažiuoju iš Afrikos į kažkokį kitą žalesnę šalį. Einu į Europą, tipo. Tokia, atrodo, visai kitas pasaulis. Kiek augalų, kiek žalumos.
Šiandieną visiškai žvyrkeliukų diena. Bet šitas žvyrkeliukas fainas, tiesus, lygus, be jokių problemų ir labai gražus vaizdai aplinkui, žalia visur. Ir kvapai visokiausi. Ir žolės, ir žiedų, ir visokiausiai kvapų. Apelsinų skina. Kiek chebros. Privažiavę žmonės renka apelsinus. Lenkų mašina. Lenkai irgi dirba. Tuose kanaluose labai daug tokių baltų paukščių yra, kurie labai pasibaido. Va vieną matau, tai pasibaidys. Jas labai sunku pagauti, nes jie iškart pabėga. Štai visur buvo lyguma ir atvažiavau į tokį miestelį, kur tokia ola tiesiog. Priekyje uola, už tos uolos yra Viduržemio jūra ir labai faina ten ant tos uolos krašto yra pilis. Ten gal dabar nesimato, bet ten yra pilaitė stovi ten viršui. Čia reikia man kažkur prisėsti ir pasiplanuoti, kur aš šiandien miegosiu. Nes jau reikėtų. Važiavau dabar į didesnį miestą, jaučiuosi biškiuko pavargęs jau, tai važiuosiu į kempingą, įsidėsiu palapinę ir ilsėsiuos. Nes jau atsibodo kažkaip mint, kaip atsibodo, taip jau jaučiasi nuovargis ir šalta pasidarė jau. Tai va, važiavau tokį miestą, biški toks modernus miestas, pažiūrėjau kainos, tai nuomos gana aukštos, yra daug tų viešbučių čia ir aukštos kainos. Nes čia yra geras pliažas, man atrodo. Tai būtent link to pliažo dabar ir važiuojam. Jaučiuosi iš tokio laukinio biškių pasaulio atvažiavęs šiandieną, pravažiuoju visą dieną, skaityk, per tokį laukinį Ispanijos kampelį. Ir per kalnus, ir per tarpeklį važiavau, ir per po to apelsinmedžių sodus važiavau. Tik dabar išlindau į civilizaciją. Čia kažkaip keistai nėra dviračio tako, tik tai pėstiesiems. Čia kažkaip nepasidarbavo šitie. Gal per čia važiuosiu, greičiau bus. Štai ir atvažiavome. Tikiuosi bus palapinėms vieta kažkokia tai. Štai ir įsikūriau kempingę. Atvažiavęs į tokį miestuką ir skaitykit, žiūrėkit, esu vienas pats visam kempingė. Praktiškai nieko nėra iš palapinių. Kažkuriuose namukuose čia yra dar įsikūrę kai kurie žmonės, bet labai mažai, pavyzdžiui, išėjau į dušą, tai ten matosi, kad švaru visą dieną niekas nėra buvęs tenai kol kas. Tai yra didelis pliusas važiuoti ne sezonų metu po Ispaniją važinėti ir apsistoti kempinguose, pavyzdžiui. Ir kainos mažesnės tiek kempinguose, man taip atrodo, tiek ir viešbučiuose, tiek ir kitose vietose. O oras tai toks kaip ir lietuviška praktiškai vasara. Vasara gal biškiai šilčiau būna, aišku, bet apie 20 laipsnių. Apie 20 laipsnių, bet pats tas iš tikrųjų. Keliavimai pats tas yra. Taigi, mano atrodo kempingo vieta šitaip. Dviratukas prirakintas. O dabar aš eisiu iki parduotuvės, kuri yra visai šalia. Nusipirksiu dar vandens, pavalgyt kažką. Ir čia atsisėsiu prie staliukų, tenai yra staliukai tokie ir pavalgysiu.
O šiandieną diena buvo tai tikrai labai įvairiapusiška tokia. Pradėjau nuo kalnų miestelių, leidosi per tarpeklį tokiais žvyrkeliais ir pasirodo tie žvyrkeliai buvo kažkada geležinkelio bėgiai tenai ėjo. Po to, kas po to buvo, po to išlindau į labai žalią regioną tokį, kur daug prisodinta apelsinmedžių ir, praktiškai apelsinmedžiai, bet buvo ir kitokių tenai, aišku, kultūrų prisodinta. Bet šita vieta man labai patiko, ten kvapas buvo tiesiog visiškas pavasaris ten. Ir likusią dienos dalį važiavau per tuos apelsinmedžių laukus ir atkeliavau iki šito miestelio. Nuvažiavau šiandieną kažkur apie 80 km, tai galim sakyti normaliai. Labai lėtai sekėsi man leistis nuo to kalno žvyrkelių, nes ten buvo labai blogas kelias. Labai daug didelių akmenų buvo, tai greitis nežinau koks mano buvo, bet visą dieną nuo kalno leidaus, tai turėtų būti virš 20 km per valandą, bet man taip atrodo buvo žymiai mažesnis, nes reikėjo daug stabdyti ir daug stabdymų buvo. Tai tokios kelios, o rytoj važiuosiu jau link Valencijos ir turbūt ir kirsiu Valenciją, joje neapsistosiu, nes labai didelis miestas. Bandysiu pravažiuoti ją ir ten už Valencijos ieškosiu kokį nors irgi kito kempingo ir ten išsimiegosiu. Nes kempinguose miegot dabar tikrai faina, vienas pats praktiškai esu, keli žmonės tik tai. Ir čia yra elektros lizdas, pavyzdžiui, kempinge. Aš galiu čia pasikrauti. Tik tai vienintelis minusas, kad nėra virtuvėlės ir rašo, kad negalima grilinti čia. Bet šitą virtuvėlė, tokia dujinė, čia grilius skaitosi ar ne grilius, aš nežinau. Man taip atrodo, kad gal ir tas pats, kas ir grilinimas, bet bandysiu, aš vis tiek bent jau vandens pasišildyti reikia man bent jau kažkokios arbatos, šilto maisto noriu. O čia virtuvės nėra, niekur tu vandens nepasišildysi, arba tu turėti kavinę, jeigu nori šilto maisto, arba tu, nežinau, pagal užsakymą maistą turiu užsakyti. Tai va, einu pažiūrėsiu, kas tai parduotuviai ir įsiruošęs valgyti, o turbūt su jumis atsisveikinu šiandieną jau. Susimatysime rytoj bus irgi šilta graži diena ir keliausime per Valenciją. Iki.